draugai. Taigi, 50 mano veiklų, hashtagas, kol kas toksai darbinis. Ir trečias video. Ir šiandien nusprendžiu papasakoti apie kavos verslą. Kaip sakau, dar kartą, tai yra nuo mano vaikystės. Nebūtinai ta tokia tiestinė tvarka, nebūtinai ta tvarka, kurie vyko, bet tai buvo man irgi 20 plus metų. Ta verslą darėm su tėvu, bet aš pasakosiu savo patirtį, kas tai yra ir kaip tai galima padaryti. Vėlgi, tai yra realiai praktinė patirtis, ne žiūrėjimas televizorius, skaitimas sėkmingos knygos ar biografijos ir manimas, kad jeigu aš perskaičiau tai, man turbūt tikriausiai tai pavyks. Nu, deja, dažnai taip nebūna. Taigi, tuo laiku atsirado jau, nu, iš esmės, kaip ir buvo galima užsiimti prekybą, pardavinėti, dėl UAB, tų individualių veiklų ir viso kito aš neprisiminsiu. Be abejo, jau buvo UABai, bet esminis dalykas, kad yra jau atsirado kioskai, tam tikros parduotuvės, ten maisto prekių, ten, nežinau, spurgyčių, keksiukų, šokoladukų, Coca-Cola's, nu jau tokias pirmi tokie kapitalizmo požymiai, kada jau žmogus gali paimti ir daug kas darė tuo metu, tarkim, turino savo namą, aš kai dabar prisiminu, Kelniečių gal rajonas, Kaune taip pat, nuosavas namas, jeigu jis stovi arti pagrindinės gatvės, tai iš garažo padaro tą kioską vadiname jo ir prekiauja kažkokiu spurgom, dirba visą parą, taip uždirbinėja žmonės pinigus, taip jie realizuoja savo verslumą ir be abejo mane tai žavėdavo ir dabar žavė, kad žmogus neverkia, nesiskundžia, neina prašyti pas valdžią, duokit man, nes aš bedarbis, o jis bando kažką sugalvoti, kažką atneš naudą žmonėms, tai yra kažką nupirk pigiau, galbūt nuvažiuoti į Lenkiją, Baltarusiją, įdėti darbo, įdėti pastangų, laiko, surizikuoti, investuoti savo pinigų, savo laiką ir bandyti užsidirbti pinigų, parduodama žmogui prekį. Tai yra labai gerai ir man labai visada patiko. Ir keista, kad kiti manė, kad tai yra spekuliacija ir jie buvo pasilinkę daugiau ateiti į darbą, kurie nemėgsta, dirbti ir vykdyti tą veiklą, kurie jiems nepatinka, nekesti savo klientų, nekesti savo vadovų, gauti galę mėnesio tą atlyginimų irgi būti nepatenkėtų, namo grįžti būti nepatenkėti savo artimais, išlėti ant jų pykti ir vat manydavo, kad jie geri žmonės. Labai keista, tai visada man buvo labai keista atrodė. Bet, nu, tikriausia taip turi būti kai kuriems žmonėms kol kas, bet tikiuosi, kad tai keičiasi. Todėl, kavos verslas, jis buvo labai įdomus. Tada jau populiarėjo kava, bet jinai buvo tirpi, neskani ir jau atsirasdavo kavos malimo aparatai, kaip tu nupirki pupelės, keptas. Skrūdintas, atsiprašau, va, gerai, ačiū Virginijau. Skrūdintas pupelės kavos su malonėliu to, gal rankiniu net kokiu, jas sumaldavai į kavą ir gerdavai skanę, kokybišką kavą. Ir mes pagalvojom, kodėl nepadaryti tokio verslo, nes kava brangi, galbūt geras produktas, paklausa auga, nu iš tikrųjų trendus nujautėm gerai, matėme tą, aš nežinau, tai dar, nu, tikriausiai buvo Starbucks'as, bet aišku, nebuvo jokio Vero kafe pas mus, kaip Huracan, Kofein, vat kafeiną pažįstu į Korėją, jis irgi kaunietis, Nidas, reikės iš jo paimti interviu, Nidai, tikiuosi, man duos interviu, papasakosi apie save kaip asmenybę. Nidas Kuberis ir labai įdomiai tai, kad iš tikrųjų verslai kūrėme taip paprastai. Taip, galbūt, kai neturi tiek įgūdžių kiek dabar, tai nedarai rinkos analizės, kiek tavo potencialių klientų, kiek iš visų klientų tų pirkėjų gali būti. Gal tą kavą geria tik tai tūkstantis kauniečių ir tu neišgyvensi. Taip niekas nemastė. Tiesiog matai, kad ta kava yra, ją perka, ją geri, galvoji, okei. Okay. Reikia ją tikriausia pardavinėti. Kaip uždirbti daugiausiai? Kaip jeigu sužiūrėjote atidžiai mano antrą video iš 50, aš ten pasakot, kad galima paimti kuo daugiau verslo tokių laiptukų, pakopų, sakykime ne, kur medieną supjaustyti, atvež, parduoti, surink baldus ir taip toliau. Su kava taip pat. Galima buvo pirkti kavą vienam kioske, tarkim, už rublį ir bandyti pardauti kažkokiam kitam kioskį už pusantro. Nu, kiti taip darydavo, važiuodavo kur pigiau, kažkas pirkdavo, kažkas prekes Gariūnuose, Vilniaus Gariūnuose, kurias prekes atveždavo galbūt, nežinau,
iš Kinijos, iš Lenkijos, iš Baltarusijos, kažkokias tai prekes, kurios pigiau, tada veždavo į kitus miestus, kur jų nebuvo ir uždirbdavo tai pinigus. Tai yra žmogus nupirdavo tą prekę ir visi būdavo patenkinti. Su kava buvo galima taip, bet mes nusprendėme eiti toliau ir surasti, kas veža kavą žalę, žalios pupelės, tai yra neskrūdintos, nupirkti aparatą, skrūdinimo aparatą. Dabar tokių jau yra ir yra kavinių, Vilniuje vat yra kavinė tokia, kur irgi jie tiesiog įskrūdina, tu gali pamatyti, aparatas toks mažas, patogus, jau toks daugiau technologinis. Ten irgi paprastas toks būgnas, tu supili kavą, jis sukasi, kepa temperatūrą, kad neskrūdinti per daug, jo, per mažai, skoniai. Skoniai buvo labai prastai, tai yra esencijos kažkokios, tai nežinau, ten vanilinės ar kur, tu ten palaistai, sugeria kavą, tą skonį, kvapą ir, nu, tai tokia, nu, tokios technologijos. Skamba paprastai, manau, kad turbūt paprastai taip ir buvo, kol suradom teikėjus, kurie vežtų maišais kavą, nes jinai pigesnė. Toliau, kol suradom tą, kur iš kur parvežti, kaip išmoksiu jo naudotis, be abejo, nebuvo, kai dabar galbūt YouTube'as, ten pažiūrėt gali, kaip surguliuota, tai bandėm, testavom, kad čia nesusproktų, nesudegtų. Ta viską pastatėm pas draugus garaže ir ten kepėm tą kavą. Daug tokių visokių dalykų aš galbūt neprisimenu, bet visus procesus, visą tą mokymosi procesą aš prisimenu. Vėlgi čia tas video kažkas pasakys ir ką, bet pagalvokite, nu iš tikrųjų versle yra taip viskas ir paprasta, pradžia yra visa tokia paprasta, tu sugalvoji idėją, tu bandai tą idėją gyvendinti, bet bandai paimti kuo daugiau padaryti su to produktu, kuo daugiau. Tai yra ne tai, kad pats nu, mažas uždarbis, aš kada nors jums lentos papaišysiu, o dabar lentos nėra, kaip galima padaryti, ne? Tai kad gali nupirkti kavą, už rublį ir parduoti už rublį 10. Tai yra 10% uždirbti, sakykime. Ne pelno, bet nu, uždarbio, ne, maržos arba ankainio. Bet jeigu tu pirksi kavą keptą dideliais kiekiais, o pardavinėsi mažesniais, tu uždirbsi dar 10%. Suprantat, jo ko mokinu, kaip reikia. Nebūtinai kažkam patiks fasuoti tą kavą. Po to tu gali be abejo pirkti ten dar didesniais arba dar didesniais kiekiais arba dar tokiu stambesniu fasavimu, tai yra toks kaip pakavimas, maišas, ten kibiras, maišiukas. Mes nuėjom iš istolį, tai yra tiesiog užsikinėti kavą, be abejo, tai nebuvo gal iš kokios ten Kolumbijos, Panamos ar iš kur nors, tiesiog tai yra kažkoks tiekėjus. Aš dabar net neprisimenu iš kur, bet tikriausiai tai buvo Lietuva, Lenkija, netoli. Ir net įsigijimo aparatą, investavom į tą skrūdinimo aparatą kavos, tam, kad ir net kepti ją. Tai reiškia, mes galėjom užsidėti didesnį antkainį, nes mes visus tos procesus pasiėmėm ant savęs. Ir reiškia, mažiau rizika subankrutuoti ir mažesnė rizika neuždirbti. Ko dažnai šiam laikmetį pas mus pamiršta šitą. Nori tik tai, vat, nupirktų šinuką papigiai ir parduoti pabrangiai. Ir sako, va čia biznis. Nu taip, tai yra įmanoma, tai lengvai padaryti, bet nu, jeigu tu jį dar gaminsi, pirksi išardytą, arba dažysi pats, arba nupirksi daugiau, nu ir gal nupirksi staklės gaminimo tušinukų, nu reikia skaičiuoti. Taigi, mes davėdėme iki tokio, sakykime, pilno viso verslo proceso paėmimo į savo rankas, dirbom patys, daugiau nebuvo jokių samdomų darbuotojų. Ir pirkom žaliavą, kitai nepavadinsi, žalią kavą, ant savo asmeninio skrūdinimo aparato ją skrūdinom, fasavom skirtingus tos ir net fasavom net ir kitam 50-100 gramų, tai yra, kad, nu, tai yra brangiausia kaina, už kiek ir daugiausia buvo parduodama. Aš visiškai nepasakysiu jums skaičių, kokie buvo uždarbiai taip toliau, manau, kad pirmų mano šitų veiklų, kokių 10-15, aš neprisiminsiu, tai buvo 20 plus metų atgal. Gal daugiau neprisiminsiu, nei kainų, nieko buvo, turbūt rubliai, tengi buvo ir meškos, ir talonai, aš visus tos pinigus prisimenu, aš net neprisiminsiu. Kada aš pradėsiu prisiminti, aš pasakosiu. Dabar nepasakysiu nieko apie tai. Vat štai jums, kas yra kavos verslas. Dabar be abejo yra daug visokių tokių... Nežinau, ar kas nors va taip daro, bet manau, kad didelis kompanijos daro tai, teikia tą kavą, bet turbūt tikriausiai jau ten, kur augina, ten tai daro. Mažos kompanijos tokios, kurios gali sauliaisti, kurio kava gali kainuoti brangiau, arba jie dirba kaip ir patys, jie gali sauliaisti, bet pramoninių mastų didžiulis kompanijos, nu, gal kaip Starbucks'as, galbūt gali leisti savo, žinau, kad Starbucks'as investuoja į
kavos auginimo tas plantacijas, tas žemės. Jie turi savo, paskaitykit būtinai Starbucks istoriją, knyga tokia nu, labai labai įdomi. Paskaitykite, kokį kelią nuėjo žmogus, kas sukurti tokią kompaniją, kur 10 000 kavinių. Ir jie turi savo net, nes buvo, pavyzdžiui, tokie metai, kada buvo šalnos iš ten, kur pirko jie Peru ar dar kur knygoje prašyta, ir jie neturėjo kavos, o jeigu įsivaizduot, pas jų 30 000 kavinių po visą pasaulį, irgi ten nebus kavos, bus bankrotas. Ir buvo iš tikrųjų, jie daugė, skaičius tiksliai nepasakysiu, buvo daugė iki 50 000 kavinių, ir Howardas Schultzas pamatė, kad jie gali bankrotuoti, padarė didžiausią, kol kas didžiausią, tai kaip rekordas, vadovus stadione surinko darbuotojus, ten ar 10 000 ar 50 000, ir uždarė 20 ar 15 000 kavinių, bet dėl to išgyveno ir toliau klesti Starbucksas. Tai va tokius sprendimus reikia priminėti tokiom kompanijom, nors atrodo, wow, milijardinė apyvarta, kaip tu gali bankrutuoti. Deja, gali. Ir kuo didesnė kompanija, tuo lengviau bankrutuoti, nes tu negali greit pakeisti procesų, valdymo procesų. Žmonių, tu surištas sutartimis, su dideliom kompanijom, su tiekėjais, tiesiog nu, pas tave metai, penkmečio planai ir tu negali per metus, per pusmetį pakeisti strategiją, kryptį. Tai kaip žinot, didelis laivas, kaip Titanikas, kodėl jisai nuskendo, nes jis negalėjo greitai pakeisti krypties ir susidurė su ledkalniu. Todėl tas pats didelė kompanija ir turi būti labai strateginis mąstymas, turi būti labai didelė asmenybė prie vairo, kuri mato daug toliau, kuri tuo pačiu gyvena čia dabar, nu, tai yra, reikia turėti tam tikrų įgūdžių, iš tikrųjų reikia būti labai labai stipriu žmogu. Maža kompanija, na, aišku, lengviau, šiandien nenoriu, parduodu, neparduodu, išsipardaviau likučius, uždariau, pardaviau, gal ir patyriau kokį nuostolį, nu, bet gal gyvenau šios metus, tai čia toks ir nuostolis, tiesiog šiuo metu gal pardaviau įrangą pigiau arba dar kas nors. Todėl kavos verslas, nežinau, man jisai wow. Kas metais auga apie 8-9% ir pats kavos, ir pati kava, tai dabar jinai jau prilygsta, žinot, kad kava yra ir biržose, ir jie prekiauja kaip auksu, platina, naftą, įsivaizduojat, tai reiškia, kava tapo tokiu produktu, kuri ten 99% naudoja tą kavą, geria ją ryte, vakare, per susitikimus, tai tapo toksai gyvenimo net stilius. Atsigerkim kavos, ne dėl kavos, o dėl pokalbio, pabūti, ritualų tokių. Ir tai auga, tas trendas, kad auga. Todėl tai yra tikrai perspektyvus ir verslas, ir pats, nežinau, produktas. Taip, yra niuansų, va, tai ar gausit, ar kokia kaina bus, jeigu auks, ar liks uždarbis. Todėl taip, aš aišku vertinsiu balais tokį verslą. Taip pat net negaliu nepasakoti įdomią istoriją, nu, jinai galbūt, nežinau, privatinį, nekalbėsiu, bet iš tikrųjų aš kalbėjau, nu, aš tiesiog visiškai nesenai prisiminiau, kalbėjau su viena iš tinklų kavos, irgi kur pažinojo žmogų, čia vat sakau, galbūt kada papasakosiu atvirai, nes visgi pokalbį dalyvau ne vieš vienas, negaliu sakyti, kartais galbūt ant manęs pyksta žmonės, kad aš per daug atviras, nors aš nežinau, nu, ką aš tokio papasakoju. Man kartais liūdna Lietuvoje, kad žmonės bijo pasakyti, kiek uždirbo, kokio jų apyvartai įmonės, kaip jie to kuklinasi, kaip jie silpni žmonės, silpni verslininkai ir gaila. Bet ačiū Dievui, vis atsiranda didesnių, stipresnių ir atviresnių žmonių. O aš dėdu labai didelės vilties jaunimui, kuris iš tikrųjų socialus, kuris atviras, kuris mėgsta gal ir girtis, kartais per daug, bet jisai bent jau pasakoja, ką nori apie savo svajones, ko jis siekia, pasaulis keičiasi. Dinozaurai išmirs. Ir kas nebus atviras, kuris nebijos o taip atvirai kalbėti apie savo verslą, apie savo išbandymus, iššūkius, jis tiesiog išmirs ir jų nebeliks. Nes kam keiti pa žmogų, kam pirkti produktą iš to žmogaus, kuris slepiasi už savo internetinio puslapio, slepiasi už savo brandų arba rodo tik savo geras pusės ir koks jis fainas ir nuostabus. Jie išmirs ir neišgyvens. Tai trendas, supraskite šitą, užsirašykite ir eikite to keliu. Būsit laimėtojai, būsit prieky. Taigi, buvo įdomi istorija, kai aš kalbėjau su vienu iš kavos tinklų savininkų, jie kaip tik norėjo plėtros ir sako, aš paimčiau visai vystyti jūsų veiklą Anglijoje, Didžiojoje Britanijoje. Nesakysiu, koks tinklas, gal kada papasakosiu. Ir buvo idėja, kaip aš tą dariau. Pažiūrėkite, kaip aš dariau. Tai buvo gal prieš kokius, irgi senai. Nu, nežinau, maždaug gal kokie 7 metai, gal atgal.
Ja, maždaug aš manau, kad kokie 7 metai atgal, plius minus, bet aš aišku, jau kitokiu visiškai požiūriu, be abejo, aš neįčiau pats dirbti, aš neįčiau ten daryti kažko pirkti, be abejo, aš ieškočiau investicijų, ieškočiau gero vadovo, aš turėjau vadovą, vienas mano draugas, aš sužinojau, suvažiavęs buvo į Angliją, dirbo irgi vienam tinkle ir nuo ten valdytojo pakilo iki top menedžerio, tai yra vadovavo kaviniai. Reiškia, jis žinojo viską nuo A iki Z ir jis būtų labai tinkamas. Oi, atsiprašau. O kodėl taip skambina laikrodis? Tai laikrodis skambina, čia garsas išjungtas. Sorry, draugai. O, Jėzus Marija, nu, at kokie, nu. Ok, oi, ne ta. Laukiu, atsiprašau, draugai. Technologijos matot ne visada, bet užtat viskas tikra ir neiškirsim šito, tegul būna. Tegul būna. Nemėgstu režisūros, turi būti tikra viskas. Aš suprantu, nekalbu labai taisyklingą lietuvį, taip toliau, bet man tai nemaišo būti laimingu, siekti daug ir 100 metų. Netikėkit visada savimi, draugai, jums nieko netrūksta, jūs galite daryti čia ir dabar. Ir šitie video, ta mano socialinė tokia, socialinis įnašas, kad padėti visiems, kas nori kažką daugiau. Ir gaila, kad tokiam kontekste turbūt pasako aš vienas Lietuvos rinkoje. Nu, bet tai ką darysi? Pasikeis. Tegul būna aš geras pavyzdys kitiems. Atvirai kalbėti. Gerai, toliau. Kur aš baigiau? Okei. Okay. Tai vat, aš būčiau kitaip pasirinkęs. Aš jau neįčiau pirkti namuotis patalpų, pirkti kavos įrangą, ne. Aš jau buvau praėjęs daug verslų, man padėjo tai suformuoti save kaip jau daugiau savininką, o ne direktorių, ne vadovą, ne darbuotoją, o kaip savininką. Ir aš ieškau jau gero vadovo, gero direktorius, reikia identifikuoti jį, reikia mokėti jį motivuoti, aš apie tai kalbėsiu, turbūt artėjant prie 50 mano verslo, arba, nežinau, 70, žiūrėsim, kaip gausis. Nes jūs siunčiat irgi man tiesa ačiū apie savo kažkokias verslo idėjas, kurias aš irgi vykdęs, daręs, arba turiu labai išsamių žinių. Ir jeigu valandą tilpsiu, aš gal papasakosiu. Todėl nebūtinai į tos 50 aš kažką įterpsiu, galbūt kažkokia tai jūsų verslo idėja. Taigi, aš būčiau daręs taip. Aš būčiau vykdęs plėtrą, turėjau strategiją, be abejo, neįčiau su 5 ar 10 tų kavinių, padaryčiau vieną, išdirbčiau tą franšizės modelį ir tada toliau aš kažkiek pardavinėčiau, kažkiek gaučiau investicijų, kažkiek tą pelną panaudočiau, tai darė man antrai, trečiai, penktai. Būtų tikrai linksma, 100% būtų pavykę ir aš įsitikinu tai, nes dabar tas tinklas, kuris yra čia, jis jau didelis, jis auga ir išėjo kitas rinkas. Bet tada buvo taip, kad jie nesutiko, sako, mes eisim plėtrą ne į tą šalį, į kitą ir sako, atidėsime vėliau. Aš manau, irgi teisingai padarė, nes yra ką veikti. Yra ką veikti, bet nu, tai būtų pavykę tikrai, nes aš žinau, kaip tai daryti ir man patiko tas verslas. Taigi, kavos verslą aš duodu be abejo 10 balų. Aš duodu 10 balų, nes tai yra wow. Aš savo Evgenijos balų sistemai 10 balų, nes tai yra, nu, akivaizdu, kad tai yra geras verslas, tai yra naudinga žmonėm, nu, kažkas prieš kavą negeria, kažkas arbatos negeria, tik vandenį, kažkas nevalgo mėsos. Aš išgiriu vieną espresso į dieną. Kartais būna, kad aš ten valausi, sakykime, ir negeriu, bet, nu, išgiriu, bet tai daugiau galbūt ritualas. Ne ryte, ryte aš nenoriu. Man nėra priklausomybės, bet tiesiog man kartais fainai, dažniausiai tai būna ofisas. Atvažiuoju, išgeriu espresso ir man patinka. Tik espresso geriu, kitų negeriu, nemėgstu, mėgstu tą tikrą kavos skonį. Nu, čia toks. Todėl 10 balų, tikrai 10 balų, gal ir 11 duočiau, nes man pačiam labai patinka ir aš turiu be abejo labai gerą galingą startuolį su draugu mano. Mes jį ištestavom, išanalizavom Amerikoje 100 milijoninis verslas. Ir aš tikrai noriu jį padaryti, bet aš esu dabar pasiruošęs gal kokie tik 20-25%, kad jį padaryti, aš tai visiškai adekvačiai suprantu. Kas norėtų, įdomu būtų, aišku, galit parašyti man, bet nu, tam reikia investicijų, tam reikia kraustytis gyventi į JAV, Kaliforniją, tam reikia investicijų, nėra labai didelių, bet reikia, be apie ne 100 000 daugiau, bet tikrai pavyks ir galbūt, aš net gal filmuočiau laivą, kaip aš tą vystau verslą, su kuo problemų susidūrėm, toks būtų online show, nors, aišku, kokį pirmą pusmetį, kol išdirbtume modelį visą, aš nieko nepasakočiau, nes Amerika stipri, labai greitai gali nukopijuoti, nes į pinigų ne problema, gerų darbuotojų ne problema, gerų menedžerių, specialistų, direktorių ne problema, todėl nuolatos vyksta maršios tokios kapitalistės kovos, kurios man labai patinka, nes aš visada už sąžiningą
konkurencija, man patinka, kada laimi geriausias produktas, kada laimi ne švogerių versas, ne tai, kad tu kažką pažinojai, ne tai, kad tu kažką apkalbėjai, o tiesiog tavo realūs rezultatai, tavo realus produktas yra geriausias, nes jį renkasi žmonės. O laimi, kaip aš sakau, visada gali, jeigu nori būti pirmas, tu gali, nu, pirmas, tai sakykime, jeigu tu nori turėti aukščiausią pastatą mieste, yra du keliai. Pirmas kelias, nu, ne geriausias, ne pirmas, o tiesiog vienas iš kelių, tai yra sugriauti visus aukštesnius pastatus ir būti aukščiausiu, trijų aukštų pastatų. Tai yra nevykėlio kelias, ne lyderio. Ir tie nelyderiai labai matosi visur aplinkoje. Tai ir versle, ir politikoje visur, ne, visur yra žmonių. Ne visi politikai blogi, ne visi verslininkai blogi. Čia ne profesijos esmė, bet jų yra visur, kurie loja ant kitų, šmeižia, šneka. Yra kiti tokie lyderiai, tikri lyderiai, kitas kelias. Tai yra statyti savo namą, verslą, santykius, save kaip asmenybę. Ir nesvarbu, kokio aukščio dangoraižiai yra aplinkui. Statyti ir būti didžiausių pastatų mieste, šalyje, pasaulyje, geriausių žmogumi, prezidentų, milijardierium. Tai yra du tokie keliai yra. Nu, deja, mažesnė dalis žmonių pasirinka tą antrą kelią, būti didesnių, nekalbėti, neapkalbinėti, o gal net kartais ranką ištiesti, būti atvirų, padėti, kalbėti. Dažniausia apkalba šneka ir nu, jam atrodo, kad auga, bet tikrai ne. Tikrai ne. Ir, nu, aišku, gyvenimas parodo. Todėl būkite tie antri, būkite, statykite savo aukščiausią dangoraižį, ne tam, kad dominuoti, ne tam, kad būti geresnių ir vat, prieš kitus, dėl to, kad jūs negalit kitaip. Priimkite į tą dangoraižį gyventi žmonės, savo komandą, savo artimus, kurie kažką darys kito, nebūtinai jie nori būti to dangoraižio, nebūtinai jie nori turėti tą didelę kompaniją, gal jie nori būti toj kompanijai, dirbti toj kompanijai, būti šalia jūsų įmonės veiklos, naudoti jūsų produktus. Žiūrėkite viršų, nežiūrėkite į apačią, žiūrėkite viršų, kur jūs norite ateiti. Taigi, ir dar tokia pabaiga, kadangi skaitau daug knygų, skaitau daug tokios insiderių informacijos, taip pat žiūriu YouTube'ą prasmingų žmonių su biografijom įdomiom. Vat, pavyzdžiui, duosiu jums tokią motivaciją. Labai svarbi motivacija ir įdomi motivacija. Dabar technologinis pasaulis, technologinis ne ta prasme, kad tai yra IT, kad tai yra programavimas kažkoks, o tai yra technologijos, tai yra bankiniai apmokėjimai, tai yra, kad nėra atstumo, kad 3-4 valandos tu bet kuri pasaulio tašką gali nuskrysti, nu, sakykime, ne, greitį sprendimų. Ta patys net programavimo ir visą tai, ką gali padaryti dabar, per kiek laiko tu gali sukurti puslapį, pajungti elektroninę parduotuvę ir jo pardavinėti prekes ar ateikti paslaugos. Tiesiog tai yra, nu, pagreitėjo šimtus kartų negu prieš 30 metų. Nu, prieš 30 metų iš vis nieko nebuvo. Nei Google'o, mes eidavom į kioskus su tą pačią kavą, gal kažkas sakys, tai kaip jūs pardavinėjot. Nu, taip, mes ėmėm ir sakėm, imkit. Sako, mes pinigų neturim. Nu, tai mes duosim jums ir rytoj ateisim, jeigu parduosit, atiduosit pinigus. Nu, su ta pačia kava, su pačiais produktais. Sako, kaip jūs įsivaizduojat, kad čia stovi eilėje pirkėjų. Visur reikia rizikuoti. Ir todėl dabar tokia greičiai ir skaičiau tokią informaciją. Man prausako draugas, kuris buvo Amerikoje, kad Amerikoje yra Los Andželė dabar nuomomi paspirtukai elektriniai. Buvo JD, man atrodo, pradžiai, ir paskui atsirado Balti, nu, tarkim, konkurentai, ne? Ir va tie, jie nuoma tokia kaip Uberis, Taxify, tiesiog tu per apsą pažiūri, va, stovi tas, tu op, atsidarai, tau skaičiuoja pinigus, tu pravažiuoji, susimoki ir viskas. Toks taksi paspirtukas. Aš tai prisimenu pavadinimo čia, ne esmė. Bet esmė tokia, kad šita kompanija nėra net 12 mėnesių. Ne? Ir jinai per 12 mėnesių nepilnus, jos kapitalizacija tapo 2 milijardai. Man tai nulaužė protą kokiai 10 minučių. Aišku, dėl to, kad aš noriu labai viršų, gal galima priimti informaciją, kad kažkam ten pasisekė, tai Amerika, bet man netina tokių idėjų. Man tai tarakonai nešneka taip. Bet įdomi tai, kad 12 mėnesių ir galima duoti realų produktą. Aš suprantu ir įsivaizduoju, gal net ne, nesuprantu ir neįsivaizduoju, kokiu sunkumu reikėjo praeiti. Niekas gi nedavė tiem vaikinam, va, inkit 100 milijonų ir pirkit paspirtukus. Ne, jie įrodinėjo, patys investavo, jie skolinosi, paskui jie pas investuotojus, jiems davė, bet jie arė greitai, arė daug. Kiekvieną dieną keitėsi, priminėjo skirtingus sprendimus. Kiekvieną dieną įveikė šimtus iššūkių, taigi paspirtukas ten laužo ir mėtų ir nepakrauna, bet jie darė viską, ką reikėjo.
Jie nesakė šeštadienį antrą valandą, kad man reikia pamiegoti ir palsėti. Jie dirbo 7:24. Ir daugiau kompanijos kapitalizacija 2 milijardai. Jei dabar pasakyti, kad kas, negalite to padaryti, bet kaip aš bendrauju su žmonėmis, kaip aš tą pat dabar ieškau iš mokyklai, pavyzdžiui, mano vieną veiklų, aš noriu iš mokyklą paversti universitetų, pastatyti didelį gražų stiklinį 2000 kvadratinių metrų pastatą, universitetą padaryti. Keista, kad niekas mūsų virginių nepalaiko tame, ne? O ką darys, kai... O jas pakviesi ir ateis paskaityti paskaitą. Jo, įdomiai. Taigi, ne, maniškai palaiko. A kiti, nu čia kaip visada, ne, kaip sako, iš manęs juokiasi, paskui kariauja, paskui aš laimiu. Dalai Lama, klasika. Taigi, todėl sudėtinga rasti žmogų, kuris dirbs. Nes kol kas, kai aš susiduriu su žmonėmis, jie sako, jo, aš suprantu, aha, nu reikės pagalvoti, viskas. Jie nesako ir bėga daryti. Ir ačiū Dievui mano gyvenime žmonių, kurie tu pasakai, jis padaro. Tiesiog, kad būtų net pagalvojus, jo padaro. Tai yra, nėra palauk, nėra rytoj, nėra man tas, anas, kitas. Vėlgi, mes kalbam apie pakeis pasaulį, mes kalbam apie didžiulius proveržius, mes nešakam apie kaip pasijaus laimingų, kaip gerai praleis laiką, mes nekalbam apie tai. Mes kalbam kaip duoti tai, ką mes naudojam iš tikrųjų visi. Naudojam. Didelį nustabus dalykai, didelį proveržiai, jie nedaromi lengva. Ir todėl verslas tai yra pirmas žingsnis keis pasaulį. Jeigu jūs nenorite ten eiti, tiesiog neikite, iš tikrųjų, aš galiu net atkalbėti, daryti savo veiklą, verslą, aš kalbėsiu paskui ir apie savo karjerą, irgi ten yra iššūkių. Bet aš kalbėsiu nuo savo psichotipo, nuo to, koks aš esu, kas man patinka, nebūtinai kiekvienas turi būti toks kaip aš. Todėl, 10 balų kavos verslui, aš nepasakysiu tikrai ten kokie pelnai ar ne, mes gal per metus bandėm, tyrinėjom, kažkiek uždirbom, aš net neprisimenu, kodėl uždarėm, kodėl mes paskui žinau, kad pardavėm, išėjom, kažką kito pradėjom bandyti. Nu, kai visada, tai nebuvo tai, kad metyrai nedirbt. Ne, tiesiog visą laiką kažką bandėm naujo. Suprantu, kad nemokėjau mokintis, neradom žinių, gal neieškojom žinių, nebuvo knygų verslo, net aš manau, universitetai nebuvo verslo valdymo, vadybą, tokių net nelabai buvo. Buvo dažniausiai ten inžinierika, ekonomika, fizika, matematika, tokie dalykai, kurie reikalingi buvo, nes tada tik tai automatizavosi, ne, tie visi procesai, sakykime, mes nebuvom toli pažengę prieš tą 30-40 metų, mes nebuvom toli pažengę nuo Henry Fordo laikų, kaip robotai, automobiliai, tie Žiguli, Lada, va tokios mašinos važinėjo, tik patruputuką mes jau taip pradėjom turėti galimybę ir laisvę įsigyti užsieninių daiktų, vokiškų, amerikietiškų, angliškų ir taip toliau. Todėl tai buvo dar vienas gyvenimo etapas, 100% iš jo buvo galima užsidirbti, nežinau, kokia marža buvo ir taip toliau, bet 100% uždarbis buvo. Be abejo, jeigu būtų geras apyvartos, jeigu būtume gavę, nu gavę, radę, nemėgstu pasakyti, gavę, tai kaip pasisekė. O radę gerų pirkėjų, stambių pirkėjų, būtų viskas gerai. Ieškojom, nu, neradom, nedesimušėm, nebuvo tada dar maksimų iki, nieko to nebuvo. Viskas formavosi, dirbom su keletą kioskų, buvo visokių dalykų, kad ar tai kavos nėra, nedarom, tai yra, nu, daug visokių niansų, bet patirtis yra įdomi ir be abejo aš ją prisimenu ir prisimenu dabar šiuolaikiškam kontekste, man aišku, kas vyksta su kava, kaip jinai daroma ir aš žiūriu tą progresą, jis mane stebina ir man jis labai patinka. Todėl kavos verslų taip, vizija ateitys super, super. Poreikis didės, kaina didės, espresso ten už eurą neatsigersit, nes kaip auksas auga, o norėsit atsigert kavytės. Tai va, todėl manau, kad šiandien tiek, toks trečias mano video, paspauskit like, pasidalinkit, jeigu patiko, jeigu kažkas neaišku, parašykite gal komentaruose, nepažadu, kad atsakysiu, bet galbūt. Ir be abejo, sutiksim ketvirtam video, kuris bus, nežinau apie ką, nuspręsiu, kaip ateis idėja, nes ačiū Dievui, jūsų laisvas rinktis. Ačiū, kad žiūrėjote, pamastykite, viskas jūsų rankose, jūs viską galite. Su jumis buvo Evgenijus, ačiū, iki.